Pirmadienio žiniuose. Nors Šiaulių miesto savivaldybėje net 6 laisvos darbo vietos, nauji darbuotojai kol kas nepriimami. Labdaros koncerte Radviliškio bažnyčios varpams paukota 10 tūkstančių litų. Stringa iš policijos komisariato pavogtų cigarečių byla. Lygi balą dingo pagrindinis liudytojas. Gerą vakarą. Drauge pradėti naują darbo savaitę, jūs vėl kviečia Šiaulių televizijos žinios. Jūsų dėmesio įdomiausių pastarųjų dienų įvykių apžvalga. Šiaulių miesto savivaldybė skelbia, jog čia yra net 6 laisvos darbo vietos, tačiau specialistų kėdės kol kas tuščios. Norinčiųjų jas užimti būtų, tačiau dėl sudėtingos, o gal net per griežtos konkursų tvarkos, į laisvas darbo vietas žmonės nepatinka. Net Rėkyvos seniūnijai naują seniūną gali tekti rinkti iš vieno kandidato. Šiaulių miesto savivaldybėje bent 6 laisvos darbo vietos, 3 iš jų vadovų. Tačiau reikiamų specialistų kėdės iki šiol tuščios, į vieną laisvų darbo vietų ne vieno pretendento. Savivaldybės administracijos direktorius sako, kad taip nutiko, jog labai aukšti reikalavimai norintiems dirbti net specialisto vietoje. Pavyzdžiui, reikia atsinešti patvirtintą dokumentą apie reikiamas anglų kalbos žinias. Esą beveik neįveikiami ir kiti reikalavimai. Priežastis galbūt vienas yra tai, kad mes skelbdami konkursus ir aprašydami konkursinius reikalavimus pretendentam turime vadovautis atitinkamų ministerijų ministrų įsakymais, kuriuose numatytos, pavyzdžiui, švietimo skyriaus specialistų vadovavimo patirtis, sakysime, savivaldybės gydytojai numatyta ministro įsakymu užsienio kalbos tam tikras mokėjimo lygmuo. Tai tokie rodos kartais yra pertekliniai reikalavimai arba tokių reikalavimų atitinkančių pretendentų Šiauliuose netiek daug turim. Nors į 5 iš 6 laisvas darbo vietas pretendentų yra, tačiau gali būti, kad iki konkurso jie neprieis. Štai net Rėkyvos seniūnijai vadovą gali tekti rinkti iš vieno kandidato. Mat tik vienas žmogus praėjo reikiamą testą. Na, šiuo atveju mano neseniūnė paminėta konkurse buvo berods 6 ar 7 pareiškimai, o realiai į konkursą teisi ateiti tai gavo tik vienas žmogus, kuris įsilaikė ir atitinka visus kvalifikacijos reikalavimus. Taip pat negali paneigti, kad 321, kuris ateina į vieną skyrių kaip valstybės tarnautojas, kad iš tikrųjų iki konkurso tiek ir prieis. Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius sako, kad reikia atkreipti dėmesį ne vieni tai, jog per griežti reikalavimai konkursams, bet ir tai, kodėl geri specialistai palieka darbą Šiaulių savivaldybėje. Jauni ir kas baisiausia, kad išvyksta ir į Vilnių ir neusilaiko Šiauliuose, tai na, tiesiog matyt, gal iš kitos pusės ir įtampų yra tame darbe ir iš tikrųjų kiekvienas bet kas gali apie valdininką pareikšti, kokią nori nuomonę realiai likti, no, dar ir pritariančių atsiras, nors tie patys valdininkai, tie patys yra iš visų miestiečių tarpo ir būti pastovi žaibolaižiais, galbūt ir kai kam nebeišlaiko ir savigarba ir ieško kitų vietų. Silva Šimkevičienė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliai tęsia tradiciją miesto gimtadienio progą skelbti naują garbės pilietį. Švenčiant 777-ąjį Šiaulių jubiliejų, garbingo titulo regalijomis bus papuoštas jau 34-as, labiausiai miestui nusipelnęs šiaulietis. Šiemet pateiktos 5 kandidatūros. Už savo favoritus jau pasisakė ir miestiečiai, o šiandien garbės piliečio vardo suteikimo komisija išrinko vieną kandidatą, kuris pritarus miesto tarybai bus inauguruotas rugsėjo 20-ąją. Jau netrukus miesto garbės piliečių sąrašą papildys dar vienos iškilios asmenybės vardas. Šiemet į garbingą titulą pretendavo 5 šiauliečiai – berniukų ir jaunuolių choro Dagilėlis vadovas ir dirigentas Remigijus Adomaitis, Sauliaus Sondeckio menų gimnazijos akordeono mokytoja Marytė Markevičienė, dailininkas Šiaulių universiteto profesorius Antanas Visockis, Šiaulių futbolo klubo prezidentas, ilgametis futbolo akademijos mecenatas Astijus Jasaitis ir respublikinės Šiaulių ligoninės generalinis direktorius Petras Simavičius. Prieš kurį laiką išsakyti nuomonę, kuris iš kandidatų labiausiai nusipelnęs garbės piliečio vardo, raginti visi miestiečiai. Šiandien paskutinį kart svarstyti kandidatūrų į posėdį rinkosi miesto garbės piliečio vardo suteikimo komisija. Kaip pasakoja miesto meras, jos nariams teko nelengva užduotis. Prireikė antro turo. Buvo numatyta, kad yra galimybė surinkus 2/3 balsų, galima iš karto nebevykdyti antrojo turo, bet to neįvyko.
Pirmame ture balsai pasiskirstė ir į antrąjį turą buvo pateiktos dvi kandidatūros, Petro Simavičiaus ir Marytės Markevičienės. Abu kandidatai tikrai yra garbingi miesto žmonės ir tikrai šiemet mums sudėtinga buvo apsispręsti, kadangi miesto taryba nusprendė teikti tik vienam šiauliečiui garbingą titulą. Antrajame ture daugiau balsų surinko ne vieną žymų pripažinimą pelniusi jauną muziką išugdžiusi Sauliaus Sondeckio Menų gimnazijos akordeono mokytoja ekspertė Marytė Markevičienė. Jos kandidatūra bus teikiama svarstyti miesto tarybai. Šiai pritarus Šiaulių miesto garbės piliečio vardo suteikimo iškilmės tradiciškai vyks švenčiant Šiaulių gimtadienį. Inauguracijos iškilmės numatytos rugsėjo 20 dieną miesto savivaldybėje. Viktorija Grušaitė, Silva Šimkevičienė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Savaitgalį Radviliškyje vyko klasikinės muzikos koncertas, kurio metu buvo renkamos aukos Radviliškio bažnyčios naujų varpų gamybai. Jį surengti padėjo Radviliškio miesto garbės pilietis Vytautas Juozapaitis, į renginį pakvietęs visą būrį garsių atlikėjų. Kad Radviliškio bažnyčioje suskambėtų nauji varpai, reikia 150 tūkstančių litų. Radviliškio miesto gyventojai vienijasi, kad jų švenčiausios mergelės Marijos gimimo bažnyčioje suskambėtų trys nauji varpai. Šiam tikslui reikia ne vienos dešimties tūkstančių litų. Tikimasi, kad juos pavyks surinkti. Štai savaitgalį vyko labdaros koncertas, kurį inicijavo Radviliškio miesto garbės pilietis profesorius Vytautas Juozapaitis. Garsus atlikėjas ir politikas į paramos koncertą pakvietė nemažą būrį savo kolegų. Aš pasiūliau surengti akciją tokį vajų lėšų telkimo ir sukviesti visus radviliškienus po pasaulio išsibarčiusius, radviliškiečius, kad jie po savo dalelytę suneštų į tą bendrą korį ir mes tikrai galėtume džiaugtis naujais varpais, kur Radviliškis išties labai yra išsilgęs. Varpas tai yra toks didžiulis simbolis, tai yra ir džiaugsmas, ir nelaimė, ir susirinkimas, ir naujiena, ir laisvės simbolis. Ir todėl ateities kartuom palikti tokį labai simbolinį tokį daiktą būtų išties labai džiugu ir garbinga. Trys skirtingo dydžio varpai – 500, 300 ir 150 kg – bus išlieti Lenkijoje iš tikro varpų lydinio. Kiekvienas varpas skambės kitaip. Kol renkami pinigai naujiems varpams, galvojama ir apie tai, kur jie bus pakabinti. Planuojama rekonstruoti varpinę. Viso šio projekto įgyvendinimui reikia nemažai pinigų. Skaičiuojama, kad projekto vertė 150 tūkstančių litų. Labdaros koncerto metu buvo surinkta beveik 10 tūkstančių litų. Jie papildys jau turimą aukų krepšelį, kuriame jau yra 60 tūkstančių litų. Taigi iš viso bažnyčia jau turi beveik pusę reikalingos sumos, už kurią planuojama įsigyti varpus ir rekonstruoti varpinę. Parapijos klebonas mano, kad Radviliškio švenčiausios mergelės Marijos gimimo bažnyčia taip nori remiama tikinčiųjų ir geraširdžių žmonių, naujus varpus turės greitai. Dvasininko manimu, naujų varpų dūžius radviliškiečiai išgirs gal jau net po metų. Mes prieš metelius ėmėme telkti lėšas naujiesiems varpams, kurie bus gaminami Lenkijoje brolių Kruševskių gamykloje. Ir labai tikimės, kad po metų per kitus mergelės Marijos gimimo atlaidus mūsų bažnyčios bokšte suskambės naujieji varpai. Tikro lydinio, tikro gražaus skambėsio varpai, kurie papuoš ir pradžiugins Radviliškį. Reikia priminti, kad Radviliškio parapijos švenčiausios mergelės Marijos gimimo bažnyčios varpinė – tai architektūros paminklas. Ši graži medinė varpinė statyta maždaug prieš 150 metų. Tai yra 1878-aisiais. Deja, šis architektūros paminklas du kartus degė. Kažkada joje skambėjęs senasis varpas prieš 30 mečius gaisro metu nukrito ir sudužo. Nuo to laiko jo vietoje kabo geležinis. Radviliškio rajono meras sako, kad visam kraštui svarbu, jog bažnyčioje skambėtų nauji varpai. Daugeliu tikinčiųjų jų gausmas primena svarbiausius gyvenimo įvykius. Varpai turbūt svarbus yra visiems. Jie ir mus gimusius priima, pasitinka, ir švenčių metu jie mus sutinka, ir išlydė į paskutinę kelionę. O šiaip šie varpeliai jau mūsų bažnytėlės yra nusidėvėję, jie yra įskylę ir juos reikia keisti.
Koncerte radviliškiečiai bei miesto svečiai apsilankė su kvietimais, o vakaro metu aukų dėžutėje paliko kilniam tikslui skiriamą pinigų sumą. Negalėjusieji dalyvauti labdaros vakare prie paramos projekto prisidėjo, pinigus pervesdami į specialią sąskaitą. Ta vis dar gali padaryti visi norintys savo auką prisidėti prie naujų varpų įrengimo projekto Radviliškio bažnyčioje. Aušra Plonytė, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliečiai turėjo progą susipažinti su mažai kam žinomais miesto istorijos faktais. Kino teatru po atviru dangumi virtusiame amfiteatre pristatyta ištrauka iš filmo 777 Šiaulių akimirkos. Miesto jubiliejų skirtoje juostoje vaizdai ir istorikų pasakojimai apie įdomiausius, reikšmingiausius įvykius per visus 777 metus. Šiauliečiams pristatyta neįlinio filmo premjera. Į naktinį kino seansą amfiteatre miestiečiai būrėsi pirmieji pamatyti filmo 777 Šiaulių akimirkos, skirto miesto jubiliejui. Kaip sako vienas filmo autorių Šiaulių kino meno klubo pirmininkas, šią juostą norėta priminti šiauliečiams, kokia įdomi ir turtinga yra istorija miesto, kuriame jie gyvena, papasakoti apie svarbiausius istorijos momentus. Viktoro Gundajevo pasakojimu filmas susideda iš begalės skirtingus laikotarpius iliustruoti. Vaizdų ir istorikų pasakojimų. Filmas tai yra rinkinys įvairių istorinių senų kino kadrų, fotografijų, piešinių, schemų. Filme savo komentarus pateikė ir pristato įvairius istorijos laikotarpius, Šiaulių universiteto istorijos katedros dėstytojai. Taip pat mes surinkom daug medžiagos iš Šiaulių Aušros muziejaus archyvų, Šiaulių apskrities Povilo Višinskio bibliotekos. Viktoras Gundajevas pasakoja, kad kuriant filmą įdėta labai daug darbo, vien pokalbių su istorikais ir rašyta apie 4 valandas. Sudėtingiausia, kaip prisipažįsta vienas filmo autorių, buvo rinkti ikonografinę medžiagą pasakojančią senąją miesto istoriją. Teko kreiptis į Lietuvos centrinio valstybės archyvo kino dokumentų skyrių. Galiausiai surinktas tikras informacijos lobynas nuo pat tarpukario iki tarybinių laikų. Su 20 amžium viskas paprasta. Yra išrastas kinas, fotografija, yra daug pakankamai medžiagos. O daugiausiai sunkumų yra renkant medžiagą vis dėlto nuo priešistorijos iki 20 amžiaus, kur reikia ieškoti įvairių iliustracijų, įvairių schemų, piešinių, nes, na, kaip žinom, nei kino, nei televizijos, nei fotografijos tada dar nebuvo. Premjerą žiūrėję šiauliečiai sakė, nė nesitikėję pamatyti tokio įdomaus filmo. Daugelis prisipažino, sužinoja naujų, dar negirdėtų istorijos detalių ir išvydę niekart nematytų vaizdų. Noriu daug žinoti apie savo miestą. Nu, šiek tiek žinojau, bet jau daug tai nežinau, labai įdomu. Nu, kada įkurtas, kas valdė, kas bažnyčią pastatė. Nu, daug nežinotos informacijos, aišku, kur niekada laikraštį nepaskaitysi. Labai įdomu. Man asmeniškai labai įdomu. Labai malonu pažiūrėti. Labai įdomu. Taip, kad už tai dėl to ir atėjom pasižiūrėti. Vienas filmo autorių Viktoras Gundajevas sako, kad miesto amfiteatre pristatyta premjera tai tik nedidelė dalis visos juostos. Visą filmą 777 Šiaulių akimirkos planuojama patalpinti internete arba transliuoti per televiziją. Viktorija Grušaitė, Silva Šimkevičienė, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Tiek naujienų šiandien parengėme žinioms, jau netrukus matysite kriminalų bei sporto rubrikas po jų, žinoma, orų prognozė. O jau rytoj įprastų laikų žiūrėkite naujausias Šiaulių televizijos žinias. Ramaus vakaro. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant.
Šiūlių apylinkės teismui nepavyksta pasistumėti nagrinėjant skandalingą cigarečių vagystės bylą. 135 tūkstančių litų vertės cigarečių vagystė iš Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato daiktinių įrodymų saugyklos kaltinamas buvęs pareigūnas Vygandas Atkočiūnas. Į teisiamųjų suolą sėdęs Atkočiūnas taip pat kaltinamas piktnaudžiavimo tarnyba ir poveikio liudytojui. Šiandien turėjo būti apklaustas pagrindinis bylos liudytojas, tačiau teismo posėdėje jis nepasirodė. Liudytojas nėra rastas šiai dienai ir tiek. Kokiam buvo priemonėm ieškoma? Buvo pasitelkta policijos pagalba. Čia yra policijos darbas padėti teismo prokuratūrai. Pagal turimus duomenis asmuo yra užsienė. Ieškodami liudytojo pareigūnai kol kas nesusisiekė su jo artimaisiais. Apie jo buvimo vietą teiravosi tik jį pažinojusio turgaus prekeivių. Liudytojo bus bandoma ieškoti iki kito teismo posėdžio, kuris numatytas rugsėjo pabaigoje. Neoficialiais duomenimis šiam liudytojo Atkočiūnas galėjo pardavinėti vogtas cigaretes, o prasidėjus bylos tyrimui daryti jam poveikį. Daiktinių įrodymų sandėlyje sulaikytų kontrabandinių cigarečių trūkumas pastebėtas 2011 metų vasarą. Suskaičiuota, kad dingusių cigarečių vertė 135 tūkstančiai litų. Tyrimą atlikusių pareigūnų duomenimis Atkočiūnas dalį cigarečių pardavė už 36 tūkstančius litų. Buvęs pareigūnas kaltę neigia. Už didelės vertės svetimo turto pakrobimo baudžiamasis kodeksas numato laisvės atėmimą iki 8 metų. Kelmės rajone Johampolio kaime naktį į namus įsiveržė asmenį, sumušė ir apiplėšė 27 vyrą. Pareiškėjas policijai nurodė, kad į jo namus Mockaičių gatvėje mažiausiai 8 asmenys įsiprovė sekmadienį naktį apie 3:30. Namo savininkas buvo sumuštas, plėšikai iš kambario pagrobė nešiojamą kompiuterį, mobilio ryšio telefoną pasikėsino pagrobti televizorių. Turtinė žala 3500 litų. Prikrumtinė savininkas buvo sužalotas. Vėliau Kelmės ligoninės priėmimo skyriuje buvo nustatyta, kad jam lūžo nosis. Po mediko apžiūros vyras išleistas gydytis namie. Policija sulaikė du įtariamuosius, 22 ir 24 vyrus. Abu jie buvo neblaivus. Pagrobtas kompiuteris rastas plėšiko automobilyje. Įtariamieji uždaryti į areštinę. Policija dėl plėšimo pradėjo ikiteisminį tyrimą. Savaitgalį surinktos seniausios šalyje automobilių sporto varžybos aplink Lietuvą Respublikos prezidentės tauriai laimėti. Ralio dalyviai per 3 dienas asfalto ir žvyro keliais įveikė 1070 km maršrutą su 23 papildomų rungčių ruožais. Antrą varžybų dieną dalyviai trumpam suko į Šiaulius, čia jėgas išbandė slalomo rungtyje. Ralyje užsiregistravo per 60 ekipažų. Nemažai dalyvių važiavo prieš kelis dešimtmečius pagamintais automobiliais Moskvič, Vaz, Volga. 1970 metų. Niekas nekeista, niekas nevyrinta. Viskas originalas. Jis važiuoja 130, 140, nėra problemus. O čia reikia į tikslius važiavimus pataikyti labai daug aplink Lietuvą. Ralyje dalyvavo ne 12 neįgaliųjų ekipažų. Tai yra žmonės, kurie yra su stuburo negale, reiškia jie nevaldantis kojų, kai kurie dar yra šiek tiek vaikščiuojantis, bet tai jau yra vis tiek neįgalumas. Ir aš manau, kad ir žiūrovam, ir mum patiem yra labai įdomu, kad žmogus turi tiek valios lenktyniauti tolygiai su sveikais, kurie turi visiškai kitas galimybės. Fizinė negalė turintis Gintaras Šalkauskis bendroje įskaitoje finišavo 3. Lenktynininkas yra daugkartinė šalies sportininkų su negale čempionas. Ateityje jis ruošiasi mesti dar rimtesnį iššūkį varžovams. Bet dabar planuosi pirktis konkurencingą automobilį ir lenktyniauti kaip lygus su lygiais tarp visų sveikųjų. Aišku, žiūrėsim, kaip bus dėl to neįgalumo, žinai, nes vis tiek įlipti, išlipti yra tam tikras laiko tarpas skirtas, kaip kas žiūrės, leis, neleis. Kaip visi kalba jau daug metų, sako, ateikit, žiūrėsim, o bet kaip ateisim, įdomu kaip bus. Ralio laimėtojų tapo Tomo Romanausko ir Vytauto Kazeliūno ekipažas. Antri liko Vytis Paulikonis ir Audronis Gulbinas. Ralis aplink Lietuvą pirmą kartą buvo surinktas tolimais 1931 metais. Šios varžybos laikomas oficialia automobilių sporto pradžia Lietuvoje. Baigėsi savaitę Šiauliuose vykęs Tarptautinės teniso federacijos jaunių turnyras Mero tauriai laimėti. Pagrindiniame turnyre jėgas išbandė 64 tenisininkai iš 12 valstybių. Žaidėjai atvyko ne tik iš kaimyninių šalių, bet ir Azerbaidžano, Didžiosios Britanijos, Jungtinių Amerikos valstijų.
Šiaulių teniso mokyklai atstovavo 5 tenisininkai. Ieva Čeilutkaitė ir Agnė Čepelytė merginų turnyre. Vaikinų Tomas Vaišė, Lukas Žvikas ir Kasparas Žemaitėlis. Dauguma šiauliečių iš varžybų pasitraukė jau turnyro starte. Didelės viltis buvo siejamos su Kasparu Žemaitėliu. Jis buvo pirmoji turnyro raketė. Deja, pusfinalyje Žemaitėlis turėjo pripažinti 5 skirstito Latvijo Arkadijaus Lobotkino pranašumą. 1-6, 6-7. Pirmajame varžybų rate Lobotkinas nugalėjo ir kitą šiaulietį Luką Žviką. Į finalą patekusio Latvijo nepavyko sustabdyti ir Estui Matijosui Simarui. Slobotkinas laimėjo 6-3, 6-4. Žemaitėlio ir Slobotkino duetas triumfavo dvejetų varžybose. Jie finale 6-2, 7-6 nugalėjo Baltarusius Aleksandrą Halinko ir Mikitą Heraskiną. Merginų varžybose triumfavo Rusija Viktorija Jankovskaja. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Po pastarosiomis dienomis džiuginusių vasariškai malonių orų sinoptikai paruošė gerokai niūresnės prognozes. Šią savaitę bent jau pirmąją jos pusę orai gerokai subjurs. Artimiausią naktį termometro stulpelis Šiauliuose rodys apie 11 laipsnių šilumos. Antradienį dieną turėtų sušilti iki 18. Diena žadama apniukusi, ūkanota, vakarop jau gali ir palyti.